Jau netrukus Lietuvos knygynuose pasirodys naujausia Lietuvos mafijos bestselerių autoriaus Dailiaus Dargio knyga. Tai dokumentinis pasakojimas ne tik apie tamsiausias Lietuvos milijonierių paslaptis, bei tuos verslo veikėjus, kurie pasipriešino banditų, parsidavusių valdininkų sistemai. Priešinkit, ką jūs tik tai norite. Verslo detektyvas – 13 tamsaus lietuviško verslo paslapčių. Jau netrukus prekyboje, visoje Lietuvoje ir internete.